Jūs po, na, jau kaip vis dėlto visuomenė sužinojo apie jį, sakėte viename interviu, kad jūs, na, visą naktį galvojate, neramiai miegojate. Ar jūs galite dabar užtikrinti, nes vis tiek turbūt ta istorija ilgai tęsis ir paaiškės galbūt dar daugiau, ar tikriausiai, kad paaiškės daugiau dalykų, ar jūs galite užtikrinti, kad dėl savo veiksmų jūs miegate ramiai? Dėl savo veiksmų aš tikrai miegu ramiai. Bet prisimti atsakomybę dėl kiekvieno žmogaus, kuris dirba kažkur arti manęs, yra kažkaip su manim susijęs ir kurio veikimai gali būti susiję su jo privačiu gyvenimu, nes niekur negirdėjau kalbant, kad nusikalstamos veikos, kurios galimai buvo padarytos, jos turi kažką bendro su partija, su Seimu, su kažkokiais renginiais partijos arba Seimo. Na, kur jau tikrai suprastum, kad tu dengi nusikaltimą ir apie nusikaltimą nepraneši tam, kam turi pranešti. Nu, nebuvo šitai. Aš suprantu, kad yra dabar nu, labai paprastas įsivaizdavimas, kad kadangi žmogus buvo sąraše konservatorių partijos, tai kažkaip pagal nutylėjimą visa konservatorių partija yra kalta kuo? Tuo nusikaltimu? Man čia užduodat klausimą? Taip, aš jums užduodu klausimą. Ta prasme, dėl ko aš turėčiau neramiai miegoti? Aš jokio nusikaltimo tikrai nepadariau. Ačiū. Daugiau klausimų neturiu.